tada pozicija nu, matytųsi ryškiau. Taip. Taip kaip aš, pavyzdžiui, sakiau, aš labai norėčiau pakalbėti apie, pavyzdžiui, tulpių paštą. Taip. Ir kategoriškai spaudžiau, sakau, nes tai aktualu, ypač tuo metu, kai mes darėme ir panašiai. Kodėl dabar mes turime nekalbėti? Sako, aš neturiu daugiau ką pasakyti, viskas pasakyta. Aš pripažįstu, taip, kad tai yra mano adresas. Tavo, kiek galima eskaluoti taip, tas... Taip, neturi vieną sakinį, komentavo viską vienu sakiniu. Lygiai taip pačiai, kaip, pavyzdžiui, manęs kažkas auditorijoje mėgdavo paklausti, tai o kurgi ta KGB mokykla? Taip. Nu, o ką apie KGB mokyklą galima pasakyti? Jis pasakė, taip, aš ten mokiausi. Mhm. Kiek galima apie tai kalbėti? Ir tada tu suvoki, kad palauk.